Lietuvos sostinėje rinkimų išvakarėse. Rinkiminės apylinkės išpuoštos ir pilnai paruoštos rinkimams. Rytoj tarybų Lietuvos liaudis pareikš savo valią, parodys meilę ir atsidavimą bolševikų partijai ir savo vadui, visų mūsų pergalių kūrėjui, didžiajam Stalinui. Atėjo visų laukiama. Rinkimų į tarybų Socialistinių Respublikų Sąjungos aukščiausią tarybą dieną, vasario 10-oji. Rinkėjai renkasi prie rinkiminių apylinkių atiduoti savo balsus už komunistų ir nepartinių blokų kandidatus. Šeštą valandą atidaro visus rinkiminės apylinkės ir prasideda balsavimas. 16-oje rinkiminėje apylinkėje. Pirmieji gauna balsavimo biuletenius Tarybų Sąjungos didvyris draugas Bronis Urbanavičius ir sveikatos apsaugos liaudės komisaras generolas Stasys Banaitis. Čia balsuoja taip pat Urbanavičiaus broliai ir sesuo. Ši garbinga šeima hitlerinės okupacijos metu didvyriškai kovojo partizanų eilėse su vokiškaisiais grobikais. Vaikų kambarys. Atvykstančios balsuoti motinos jame palieka savo vaikučius ir pačios eina prie balsavimo urnų rinkti liaudės atstovus. Vaikučiai tuo tarpu žaidžia kambaryje esančiais žaisliukais ir netrukdo tėvams atlikti pilietinę pareigą. Tarybų Lietuvos liaudės komisarų tarybos pirmininko pavaduotojas draugas Vladas Niunka. Taip vienas po kitų eina įvairių profesijų gausius balsuotojai. Dešimtoje rinkiminėje apylinkėje. Į apylinkę ateina vis nauji rinkėjai. Jie skuba pasakyti už tarybų valdžią už savo laimingą ateitį. Prie urnos Vilniaus geležinkeliečių mokyklos mokiniai. Jiems jau sukako 18 metų ir pagal Stalino konstituciją jie turi teisę rinkti Tarybų Sąjungos parlamentą. Tai būsimieji garvežių mašinistai, vagonų ir garvežių meisteriai, kelių seniūnai, stočių budėtojai ir kiti geležinkelių tarnybų specialistai. Deda į urną savo balsą 90 metų senutė Elzbieta Žilerienė. Ji daug pergyvenusi. Turėjo 5 sūnus ir visi garbingai žuvo didžiajame tėvynės kare. Liko tik duktė, su kuria atėjo balsuoti. Tai visuotinas balsavimas. Jauni ir seni piliečiai lygiai teisiškai dalyvauja deputatų rinkimuose. Rinkėjai skuba balsuoti, skuba pasisakyti už tarybų valdžią, už savo laimingą ateitį. Thank you.
Lenino konstituciją Tarybų socialistinių respublikų sąjungos aukščiausiosios tarybos deputatų rinkimai vyksta visuotiniu lygiai teisiu slaptu balsavimu. Rinkėjai laisvai gali eiti į kabinas, užpildyti rinkiminius biuletenius. 15-oje rinkiminėje apylinkėje balsuoja tarybų Lietuvos vyriausybės nariai. Lietuvos tarybų socialistinės respublikos aukščiausiosios tarybos prezidiumų pirmininkas draugas Justas Paleckis. Lietuvos tarybų socialistinės respublikos liaudies komisarų tarybos pirmininkas draugas Mečys Gedvilas. Vilniaus miesto vykdomojo komiteto pirmininkas draugas Petras Kareckas. Visi vieningai stengiasi atlikti savo pilietinę pareigą. Vienas po kito atiduoda balsus už komunistų ir nepartinių blokų kandidatus. Lietuvos Respublikos geležinkelių valdybos viršininkas generolas Kožuchovskis. Lietuvos komunistų partijos bolševikų centro komiteto sekretorius, draugas Kazys Preikšas, balsuoja su savo motina. Lietuvos Respublikos vidaus reikalų liaudies komisaras generolas majoras Juozas Bartašiūnas.